Jeigu norite pramogų ir jums atsibodo vasarą sportuoti sporto salėje, tai aš rekomenduoju ir klientes, ir aišku, reikia jums tiesiog susirasti vandens telkinį. Aš radau jį Užupyje. Jeigu nesate nekarto čia buvę, tai netoli Tymo turgelio, žinokite, yra va toks va, vandens telkinys. Ir šį kartą aš pasirinkau irklentę, kur yra skirta specialiai treniruotėms. Ir jinai yra nepaprasta, va, vien ką reiškia ženkliukas Active. Ir jums reikia mokėti stovėti ant irklentės, tai yra pirmiausia. Bent jau išklausyti nors kartą trenerio instrukcijas. Tada va čia va specialiai prisidėti, prisirišti irklą. Ir jau atsigulti. Priglaudžiame nugarą visiškai prie irklentės. Paimame už pakaušio. Išsitiesiame. Vat kaip rodžiu, į vieną pusę pasižiūrime. Labai atsargiai į kitą pusę. Į vieną pusę. Į kitą pusę. Antras pratimas, tai yra dviratukas. Paimame. Matome, kad puikiai laikome balansą. Žinokite, atrodo, kad taip yra lengva, iš tikrųjų nelabai. Ir miname atgal dviratuką. Ir vėliau paimame ir išsitiesiame. Pratempiame visus kūno raumenis. Ir kuomet baigiate treniruotę, jūs visą laiką turite galimybę padirbėti rankom. Ir po truputį irkluoti link kranto.